Šeima kuria ateitį. Tai svarbiausia visuomenės dalis. Formuoja asmenybę. Šeima parodo vaikui pasaulį. O jei nėra kam parodyti pasaulį, jei jį reikia atrasti pačiam, pažinti gražų ir nelabai. Kupina ryškių spalvų, skaisčios saulės, pilna pasirinkimų. O gal pasaulį susikurti pačiam? Gal net susikurti tėvus? Gal juos nupiešti? Keiskime likimus. Atverkite duris. Nebūkite abejingi. Įprasminkite savo gyvenimą. Tapkite globėjais.